Augau labai militarizuotoje zonoje. Tiesiog priešais mūsų namą buvo tankų garnizonas, tankų, kurie kiekvieną vakarą išvažiuodavo į mokymus, o labai anksti ryte sugrįždavo. Ir nuo mažens mane susiformavo antimilitaristinė dvasia, aš prisimenu. Nuo pat mažumės aš visada buvau prieš. Pas toks jau stipriausias lūžis, apsisprendimo lūžis, kuo aš turiu ir su kuo. Tai buvo vaizdas, kurį aš mačiau tiesiog savo senelio namuose, kai jis slaugė savo mano močiutę. Jis sirgo cukralige, kojų galūnės tiesiog buvo pradėjusios pūti. Mačiau, kaip jis tarnauja. O manęs jie prašydavo, kad aš atvažiuočiau ir skaityčiau šventą įraštą. Aš jį buvau labai sportiškas. Prieš tai labai daug metų žaidžiau už futbolą. Ir kalnus kiekvienais metais vykdavau. Tiesiog neatsistebiu savo draugais, kurių dėka teko pabuvoti ir Elbrusą, ir Kazbeko viršūnėse, ir Tian Šanyje, ir Fanų kalnuose. Ir vienos kelionės metu tiesiog įvyko tai, kas turėjo vykti. Nes prieš pat apsisprendžiant pradėti studijas kunigų seminarijoje, tai nebuvo lengva, vis tiek buvo sovietmetis ir draugų ratas toks buvo, kurie iš manęs galbūt tikėjosi kažko tai kito, o ne kunigo vienuolio. Ir aš Pamyro kalnuose jau vienas pats per perėją ir įkritau į sniego duobę, bet jau vienas pats nebūčiau išlipęs iš ten. Niekaip nebūčiau. Ir tai va, tai aš jau tada, kai mane ištraukė ne bet kaip, o visada iš tokios situacijos tave traukia su virve. Ir aš vėl, kai užsikabinau už mazgo tokio užsisukęs, supratau, kad vis dėlto aš turiu būti pranciškonas, ar ne? Ir kaip Dievas mane ištraukė, tai va, aš dabar turiu kitus traukti. Tai čia mano tokio jau rimto pašaukimo pradžia. Bet pagrindiniai mano kūdikiai yra vis dėlto bendruomenės. Kartais manęs paklausė, tu tiek daug žinai, tu tiek daug turi papasakoti, gal pradėk rašyti kažkokius tai memuarus. Tai mano atsakymas, man pačiam pirmiausia, yra, kad mano knygos tai yra tos mano bendruomenės, kurias aš pradėjau kurti. Kad ir ta pati Dušanbe, ir Kryžių kalnas, kai nėra žmonių, o tu jau statai koplyčią, tau reikia kažkaip tai viską padaryti, kad žmonės jį atrastų, tau reikia sukviesti, reikia ją animuoti, reikia prisijaukinti. Na, o paskutinioji mano knyga iš tikrųjų yra Klaipėdos Švento Pranciškaus bažnyčios bendruomenė. Brolio kasdienybė yra labai sudėtinga. Čia nuolatinis iššūkis yra. Mes nuolatiniam budėjime esame. Nes kiekvienu momentu gali ateiti žmogus su savo labai skaudžiom problemom. Ir nuo kurio tu negali pasislėpti, nes nebūtum pranciškonas. Aš ne tik esu laimingas, bet ir norėčiau tą laimę su jaunais žmonėm pasidalinti. Čia iš tikrųjų būti broliu pranciškonu yra Dievo malonė.